Černobylio vaikai Lietuvoje. O tai kiek tas Černobylis tų vaikų prisidarius yra? Na, jaučiu jau pajudėjęs savo kaime Černobilski. Gerai. Kašaras veikia įdomu visada. Alešarai! A čia tuo žmona, aš neskiriu jūsų balsų. Nu, neįsižeis, krimtai, nu. Žiūrėk. Aha. Ne, neturiu, žinok, 20 litų tavo, neturiu. Gali paskolinti 20 dar? Atiduosiu po algos iš karto. Nu, tikrai žinok. Va, viskas, va, paskutinę dešrą pjaustau. Ne? A tu negali žmona nele... Ali, šar... Susitokia, va. Sužėžula. Pfu! Nekenčiu. Bet kai draugas, tai reikia. Iš karto. Čia nais. Va, draugas vienas tikras. Posovietinis kapitalizmas. Laikai, kai žmonės iki krizės žarstė pinigus, nešiojo džinsofkes, už tokią šukuoseną negaudavo į snukį, kažkam dar rūpėjo Picasso ir Davis apturėjo tą savo keistąją fazę. Tai buvo tikri žemų standartų laukiniai vakarai ir tai puikiai atsispindėjo lietuviškoje televizijoje. Todėl šiandien aptarkime vėlyvų 90-ųjų, ankstyvų 2000-ųjų metų lietuviškos televizijos laidas. Pirmiausia, turime LRT, tiksliau tuometinės, vis dar nevalstybinės ir besivadinusios LTV laidą Išgelbėk draugą. Matome, jog vaikams yra skirta užduotis nupiešti katiną, tačiau vaikai laikosi savo taisyklių. Kol pirmoji komanda paišo savo blackface'ą, pasižiūrėkime, kaip sekasi kitai komandai, nes jie blogiau tikrai jau negali nupaišyti. Vėliau komandos jums vertinti... Man patinka tos mergaitės nusiteikimas. Jie, kaip ir mes visi turintis savo galvas, žinome, kad nei vienas iš tų dalykų nėra nei katinas, nei gražuolis. Žinot, jei būtų daugiau tokių žmonių kaip šita mergaitė, būtume išvengę ne vieno juodulio žmonijos istorijoje. Arba, žinot, kaip sakoma. You really are your father's children. Think for yourselves. Gerai, dabar atėjo laikas vertinimams. Kas iš vis vertina tokius dalykus? Yra kažkoks tai ant veidų piešimo ekspertas, kas... Aš manau, mėlynųjų komandos katinėlis yra gražesnis, todėl aš skirsiu jam 10 balų. Klausyk, tas yra netiesa ir mes abu tai puikiai žinome. It's me, Mario! Žiūrėkit, aš neturiu nieko prieš patį turinį, nes šio laikinis telikas tikrai nėra nieko geresnis. O jeigu darbdavys vyras, einat į tokius pokalbius? Jo. Ar taip pasipošėt, kaip šiandien pas mus? Ne, truputį, subtiliau, man atrodo. Bet šiose laidos vietose pradeda matytis ankstyvosios Lietuvos televizijos požymiai. Ypatingai tose vietose, kur reikia muzikos, mes muzikos neturime ir girdime, kaip šnapždasi mokytoja. O ten, kur norėtume girdėti kalbančių žmonės, mes girdime... Dabar mūsų pati svarbiausia užduotis. Ir pati sunkiausia. Ir pati sunkiausia, labai tiesiogiai. Jeigu dar nesupratote iš katinų paišimo ant veidų, visa laidos Išgelbėk draugą esmė yra vaikus mokyti pirmosios pagalbos arba išgelbėti draugą. Kitame laidos segmente būtent tai ir matome, jog vaikai turi bėgti link savo draugų, apsimesdami springstančiais ir bus renkama geriausiai su pirmąja pagalba susitvarkiusi komanda. Pirmasis vaikas nepersistengia, bet... Man čia vienam atrodo, kad antrasis vaikas gali iš tikrųjų springti. Antanukai, nori laimėti ar ne? Noriu. Nu tai va, tai ryk šitą Lego detalę ir bėk, viskas. Ir vis... Pasisukit. Jūs pasižiūrėkite tos mergaitės užsivedimą. Paduokit skalpelį, aš nesiruošiu prarasti dar vieno paciento. Gerai, jokai, jokais, bet nu, jūs kaip komanda iš tikrųjų jau pralošit su šito dalyku, nu, nes blogesnės pirmosios pagalbos su šito jau negali būti. I don't know what I expected. Žinot, man pradeda atrodyti, kad aš pats prisišūkiu šitos dalykus. Visų nenuostabai, nei vienai komandai nesuteikus teisingos pirmosios pagalbos, seselė ant vieno iš berniukų parodo teisingą užspringusio draugo gelbėjimo būdą. Psst, aš nežinau, kiek iš jūsų yra buvę 12-mečiais berniukais, bet šitas bachūras... Tada kitas būdas, galime daužyti per nugarą tarp menčių. Šiandien tapo vyru. Finalas
Finalas yra finalas, o pralaimėjusi mūsų žaidime nėra. Kągi, puikūs prizai. Nes visi gauna puikius Lietuvos televizijos prizus. Kamuolius. Futbolo ir tinklinio. Gerai, jūs sakote blogai, kad vaikai nepralošė tokiose žaidimuose. Bet, na, vis tiek kažkokia tai varžybinė dvasia išlieka, jie visi gaus tos kamuolius, o antroji komanda tiesiog gaus kokių tai papildomų saldainių arba dar kažko tai. O laimėjusiai komanda gauna puikius prizus, ausinukus. Ta prasme, 3 iš 3, kas man yra? Va čia yra dalykas, kuris verčia tuos vaikus ilgėti sovietmečio. Nes tais laikais nesvarbu, ar tu būtum tarp respublikinis matematikos čempionas, ar tu būtum laukas suarės, tu vis tiek kaip ir visi vaikai būtum gavęs vidpadį ir būtum tiesiog džiaugiasis. Gerai, pažiūrim, ką dar rodo. Ok, šitam dar per blaivas. Ir jums sveikesni negu įprasti selitos gėrimai. Be sacharino. Gerai, nugi čia turėjo rodyt kažką tai tą turbomaniją kažkokią tai. TV manija, kaip ten jinai ta. Čia dabar tokia nauja laida, po tų 2000 pradėjo rodyt. Va. Per trečią. Maksimanija, va. O, pagaliau kažkas įdomesnė. Pasičičkiavojam biškį. O dabar visų nuoširdumu norėčiau pasakyti, kad man Maksimanija iš tikrųjų patikdavo, nes aš jausdavau nuoširdų azartą. Esu girdėjęs, kalbant protingą žmogų, kad lankstumas gyvenime tai kaip antroji žmona. Nepasigirsi, bet gyventi padeda. Aneliesi, esi girdėjęs taip kažką sakant, tau tikrai kažkas taip sakė. Vat aš turiu kažkur va tą naują aparatą, tu aš tau vat paskambinsiu dabar specialiai. Klausyk, kas tau taip ir... Dominikai, blėt. Trečią valandą nakties, blėt. Blėt, dar kartą paskambinsiu trindį ir išplakosiu dar mentus iškyvėsiu. Negali dabar jis ten kalbėt, žodžiu. Kviečiu Kazlauskų šeimą iš Elektrėnų! Labą dieną! Now this is just a great move by Jameer Nelson. He makes the catch and he reverses and he takes the dribble. Labas, Edvinai. Ar dažnai čia užsukiai į Vilnių? Yeah. Taip, su kuo atvažiuoju? Dviračiu, paspirtuku, ar mašina? Paspirtuku. Viena mano mėgstamiausių laidos dalių būdavo, kai kiekvienas iš šeimos narių turėdavo rinktis prizą, nes tada visada išgirsdavo, kaip skamba namuose diržuot šlajuoto vaiko balsas, kuris turi specialiai išsirinkti valtį. Osvaldai? Aš atsirinkau žvejybos rinkinį. Mėgsti meškiriot? Žuvelės gaudai? Su valtim pažvejuoti. Kol šeima toliau kalba apie prizus, Liesis turi nustatęs vadinamąjį ar tave atjungti veidą. Tai namuose pasijungsi, žiūrėsi savo vargo nematydama. Tai žiūrėsi bajavykus, a ne? Tai myli savo žmoną, a ne? Čia ta tavo chata lengvai dega, a ne? I'm funny how? I mean funny like I'm a clown, I amuse you? Taip, taip. Labas vakaras, Egidijau. Eik, tu dar čia Beata buvo. Labas vakaras. Atėjo metas pradėti šokti limbo šokį. Kaip jau supratote, tėvas turės lysti po limbo lasdą, tačiau Lietuvos televizijoje tai nėra nieko naujo, nes jie yra pripratę prie žemos kartelės. Ačiū. Ačiū, ačiū. Ačiū. Tėvas kaip visada dėl šeimos lankstosi trilinkas, o žmona su vaikais stebi. Tu suvoki, jei tėvas praloš, tai mes skiriamės ir tu pas mane lieki. O, finalinis lindimas. Truputį susisiaurinsiu. Gerai. Kaip jums patogiau? Pirmą kartą realiai matau, kad šonuose užtrauktuką į treningų duotų kažkokios naudos, apart kai tau nuobodu daryt taip. Nepamirškite, kad jūsų nugara, rankos ir galva ir sėdint negali paliesti žemės. Blamba. 8-9 esu dalyvavęs orgijoje, man atrodo, man lygiai tą patį sakė. Aaaa!
kaip fainai, kiek emocijų. Aš iš tikrųjų nuoširdžiai visą laiką mėgau šitą žaidimą. Man visada patiko, kad paprasti žmonės, kaip ir aš, laimi visokiausias valtis, visokiausius po 500 litų kuponus ir panašius dalykus. Bet ir Juozas sako jums, sėkmės. Ačiū, kad žiūrėjote dar vieną mūsų video, kuris šį kartą nebūtų buvęs įmanomas be TV archyvų bei 90s Lithuania. Todėl būtinai sekite šias mano nurodytas nuorodas, laikinkite jų puslapius ir neleiskite šitam turiniui numirti. Taip pat nepamirškite prisijungti prie mūsų Facebook grupės Pasiūlyk man filmą, kur galėsite bendrauti betarpiškiau su manimi ir kitais kiną mėgstančiais žmonėmis, kur kasdien siūlome jums bei jūs mums siūlote filmus. Taip pat dėkoju visiems mūsų Patreon rėmėjams, jeigu norite prisijungti ir jūs, tai galite padaryti sekdami šią nuorodą, kuri taip pat yra video aprašyme. Jeigu jums patiko šis video, sekite kanalą, įsijunkite varpelį ir, žinoma, palaikinkite video, taip pat jo pasidalinkite. Na, o su jumis susitiksime kitame video, kurio užuomina būtų tokia. Один дома. Ты здесь один? Мне всего 8 лет. Вы думаете, я буду здесь совсем один? Я так не думаю. Уже давным-давно на ВХС. Gerai, vakarienė te palauks, o aš dar kartą Šarui paskambinu. Boba bus jau nuėjus miegot, duosiu gal pinigų. Šarai, a čia vėl aš. Nu, tai vis tiek, tai niek šia daugiau negyvena. Nu, šitą gal apsigalvo? Kas? Kokioj dar komui? Tik aš negeriu dvi savai. Tikroj komui? Kad tu svaigsti, tai tu gert pradėjai dabar jau. Kokioj dar komui aš tau guliu? Kas? Telefoną patikrint? Nu, laida. Nu, žiūri, nu ir kas tas laidas? Nieko ten nėra, nu, žiūri. Žinai, Šarai, 20 metų mes draugai. Bet žinok, nu nors užmušk tavo veido, neatsimenu. Tunelio jokio nesimato. Gal aš jau esu tam tunelį? Jo, vėl prie teliko būsiu užmygęs. Ką čia šiandien? O, Maksimanija šiandien rodo. Gerai, pažiūrėsim. Bet prieš tai paskambinim Šarui. Gal paskolins pinigų. Alio, Šarai? Woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy Floyd.